Sveiki, šiandien kalbame apie tai, ko tikėtis iš Blenderio 4.0 laidos, kuri turėtų išeiti lapkričio 14. Tikėtasi, kad Blender 4.0 bus atlikta daug svarbių update'ų, tačiau taip nėra. Tai netoks didelis laidos atnaujinimas, kaip pavyzdžiui buvo 2.8 versija. Visi didesni pakeitimai palikti Blenderiui 4.1 ar 4.2 versijai, bet pradėkime 4.0 laidos pakeitimus aptarinėti nuo galo. Pirmiausia, blenderis numes kažkiek senos geležies ir veiks tik su geležim, kuri palaiko 4.3 OpenGL versiją ant Windows ir Linux'ų. Aprašyme rasite Linux'ų komandą, kaip pasitikrinti savo OpenGL versiją ir instrukcijas, kaip pasitikrinti OpenGL Windows'ose. Ir ant Mac'o palaikys tik tai nuo Metal 2.2 versijos. Blender 4.0 vartotojo interfeiso pakeitimai yra minimalūs, todėl nesitikėkite, kad labai skirsis nuo Blender 3.6. Tačiau yra keletas malonių akcentų, įskaitant didesnę spalvų pipetę, galimybę rinkti spalvas už Blender ribų ant ekrano Windows sistemoje, failų naršyklės AVG pasveikslėlių peržiūras ir palaikymą, šiek tiek pakeista autosmooth veikimą ir tai daugmaž viskas. Nėra kardinalių vartotojų sąsajos pakeitimų, ši laida nėra labai kardinali. Numatytoji spalvų transformacija bus pakeista iš filminkį naująją AGX. Apie AGX paliksiu straipsnį aprašybę. Galėsite paskaityti ir pasidomėti ir nuspręsti, ar jūs esate pasiruošę AGX, kuris šiek tiek natūraliau tvarko šviesas ir sodres spalvas. Ji taip pat bus suderinta su spektriniu atvaizdavimu Cycles, kuris dar neimplementuotas ir yra tik planuojamas. Netrukus įvis sulauks didžiulio atnaujinimo, kuriame bus gerokai patobulintas jos elgesys su šešėliais, volumes ir aplinko šviesa. Iš pradžių jis buvo numatytas Blender 4.0 versijoje, tačiau dabar jis buvo atidėtas ir pristatytas kartu su Blender 4.1. Ir Blenderių takelių redaktorius pagaliau palaikys minimalų garso redagavimą. Blender 4.0 iš esmės nėra kardinaliai pertvarkyta, tačiau tai svarbus atnaujinimas, kurio žengiami keli svarbu žingsniai teisinga linkme, kai kalbam apie naudotojo patirtį, galę ir našumą.